Labą dieną. Eina našios. Fantastiškai nuostabus rytas. Kaip aš dabar į kavinę eisiu? Gal reiktų pasiskinti, aš nežinau. Fu! Kas čia buvo? Ateik. Nu dar nesu tu. Dar. Fantastika. Kaip aš taip sugebėjau. Labą vakarą, ponios ir ponai. Taip, yra 9:38. Fantastiškai nuostabus rytas. Ką čia nuveikti šeštadienį? O šeštadienį galima pasivažinėti po miškus. Aš kaip ir Lietuvoje, nors ne, aš esu Lenkijoje. Šiandien tikslas yra nuvažiuoti šituo gražiu motociklu nuo čia iki Kauno tet maršrutu. Čia yra mano bagažas šios dienos. Galinių padangų jau beveik nebėra. Čia dar yra. Galima ant šono važiuoti. Pirmyn. Labą dieną. Ačiū. Buvo pirma vieta, kur kažkokia bala. O, turim dar vieną šūdyną. Reiktų pasižiūrėti. Čia atrodo viskas paprastai. O, nuvirs.
Nenuvirs. Čia kieta. Kieta. Visur kieta. Čia biški minkšta. Čia kieta. Realiai per vidurį reikia važiuoti ir viskas bus gerai. Jeigu neapvirsi. Gosh. Jesus. Фу. Easy. O lietaus tai čia būta. Vakar gerai praėjo. Bet gerai, užtat dulkių nėra. Minkšta. Labai faina. Va, toks gražus tiltelis. Gražu. Sakė. Ir diena fantastiška. Ir kvepia visur va pušynai. Fantastiškai. Vaizdai. Debesis net yra. Patemt? Jeigu turėtų grįžtą, būtų gerai. Eina našas. Nu laimingai. Čia kažkaip radau labai gražių vaistažolių. Didelės labai, va žiūrėkit. Tipo kaip krapai kažkokie tokie, bet ne krapai. Gal reiktų pasiskint, aš nežinau. Arbatą gal iš jų virt reiktų. What the hell? Kas čia dabar? Ne, čia gal kažkaip reiktų įdomiau važiuoti. Taip. Jeigu čia blembačiai. Čia kažkoks molis. Iškina čia važiuoju. Ui, kaip aš čia. Nenoriu. Nenoriu čia važiuoti. Dar kol nepradėjau važiuoti,
reiktų važiuoti miške atgal ir tada per Vėžį arba per šitą kraštą, va, pagal Malkas. Bet reiktų pirma iš čia išlįsti. Opa. Kad neužsikastų. Dar labiau. Opa. Opa. Nu. Okay. Dabar galime pasižiūrėti. Kas čia kur yra? Čia biški durnai. Ui, čia jau fignia. Hu. Ne, čia niekaip. Reiktų eik tu našiu. Čia tai reikalai. Įsivaizdu, jeigu aš čia būčiau atvažiavęs. Pizdama. Taip. Nu, batas. Kaip aš dabar į kavinę eisiu? Nu, ačiū. Nu, apsižiūrėjau visą maršrutą. Nu, daugiau, mažiau. Aš tikiuosi, ten už posūkio nieko nebus. Tai teks lėtai ir atsargiai kažkaip čia bandyti pravažiuoti. O jeigu aš čia kiaurai pabandyčiau, skersai, čia nieko. Šitai, iš galo svorio. Va, kur aš čia? Jau pats pamiršau, kur čia važiuoti. Ai, va, matau. Viskas. Nu va, įveikėm tą šudyną. Čia biški challenge'as.
visi, nežinau, pašėlę. Pastebėjau va tokį dalyką. Man iki šios dienos maršruto pabaigos liko 24,9 km. Ten bus keltas per Nemuną. Ir žiūrėkit, kas čia. 9,975. 25 km. Kol skaitiklis apsivers į 10 000. Pasižiūrį į dangų. Jeigu tokia labai tamsiai mėlyna, reiškia lis lietus. Ką, dabar pasislėpsiu po šakelę. Nenoriu važiuoti, kol šlapiai lyja. Važiuosiu, kai sausai pradės lyti. Bet tai fantastika vis tiek, nu aš negaliu atsidžiaugti. Kaip gražu. Kaip gražu. O, čia kaip gera. Pabūsiu čia, pasidžiaugsiu. Dar su tokiu vaizdu. 10 000. Jep. Jubiliejus. Nu ką, gražuoli, dar 10 000 pavarom. Labą dieną. Čia bet kur, ne? 1, 2, 3. Va, tiksliai turiu. Vilkija. Galiu parodyti vieną spotą. Va, čia labai nebloga vieta prie bažnyčios. Tas stulpas biški maišo, bet fantastiški vaizdai į Nemuną. Tai va, jeigu Nemuną imsim kaip viduriuką, tai pietinė Teto dalis yra tikrai faina, buvo daug puikių akimirkų, o šiam kartui tiek. Bye bye.